Mes šiandien susirinkom čia iš visų, kad laimintų jūsų darbą, kad pasidžiaugtų, juk žinom, koks gyvenimas trapus. Ir iš tų visai tokių šviežių įvykių suprantam, kaip viskas yra be galo trapus. Mes šiandien susirinkom, kad padėkoti tiems darbus kalėdaikėms, palinkėti, kad pasidžiaugtų, kad padėkoti. Ir kad šitie namai, nes aš manau, kad bažnyčia tai nėra tik greitis. Bažnyčia tai turi būti namai, tai turi būti siela. Tai aš labai kviečiu sukurti čia namus, nes namai tai yra kada, tai yra požiūrio kampas. Tai net ne siena, dar kažkas, tai yra siela. Jūs esate namai. Advento pusryčiai, susikaupimo metas, apgalvojimo, pamąstymo, apgalvojimo, man visi tokie metai. Praktiškai visada Advento pusryčiai. Bet vėl rimtai, tai tikrai noriu labai daug čia eterio užpildyti, Algirdo čia eteris turėtų būti. Visiems linkiu gerų, ramių, šventų kalėdų, saugių naujų metų. Perduokit geriausius linkėjimus savo šeimos nariams. Be jų mes praktiškai nebūtume laimingi. Tai... Sakė 100 eurų.